Taip, randamės vienoje iš švenčiausių vietų, pas vieną švenčiausią asmenybę Vrindavaną, vieną iš šešių Gosvamių, tai Šri Sanatana Gosvami. Čia kūnas jo ilsis, amžinai. Ir mes prieš tai buvom, prieš 10-15 minučių, prie Madan Mahano šventyklos, kurią Sanatana Gosvamio dėka, kuri buvo pastatyta. Tai aš papasakosiu dabar ir apie Madan Mahaną, šventyklą dievybės, kaip jos atsirado, ir apie patį Sanatana Gosvamį. Kai Krišna prieš 5000 metų išėjo iš žemės, praktiškai tų laikų suvokėm, kad nebuvo nei fotografijos, nebuvo nei kamerų, kai mes dabar turim, nieko nebuvo. Praktiškai. Ir Krišnos anūkas, Maharaja Vrajanabha, reiškia, sugalvojo įamžinti visuose tose vietose, kur Krišna žaidė savo žaidimus, ateities kartoms, kad žmonės galėtų atminti Krišną, žinotų, kaip jis atrodyti, reiškia, dievių formai, murti ir pastatyti šventyklas. Tuo metu, kai gyveno šitas anūkas, vienintelė liudininkė, kuri buvo gyva, likusi, kuri savo akimis buvo mačiusi viešpatį Krišną, buvo Utara. Utara buvo Abhimanių žmona, o Abhimanių buvo Arjuna sūnus. Žinom, kur šitas mūšė, Abhimanių žuvo. Jam tada buvo tik 16 metų. Ir liko nešė žmona, kuri pagimdė Maharadžą Parikšitą. Ir va šitas Maharadžas Vrajanabha rado Utarą. Ir pagal Utaros pasakojimą buvo padaryta dievybė, Madan Mahanas. Ir kai Utarai atnešė parodyti Maharadžas Vrajanabha, Krišna paklausė, ar čia atrodo kaip Krišna, jinai pažiūrėjo, sako, jo, veidas kaip Krišnas, jo, taip Krišna atrodė. Bet aš jums sakiau įsižiūrėti į Madana Mahano veidą, kad jūs žinotumėte, kaip atrodė Krišna. Čia viskas prototipiškai reiškia. Iš Utaros pasakojimų buvo pagaminta šita dievybė. Ir Maharadža Vrajanabha paruošė daugybę indijų vietų, reiškia šventyklas su dievybėmis. Vienur reiškia buvo Krišnos pečiai, kitur jos mo, kitur rankos, kitur kojos, pėdos, viskas kaip Krišno pagal pasakojimą. Čia ypatingai Madan Mahan, tai reiškia tas, kuris gali sužavėti tūkstančius kupidonų. Kupidonas, kaip žinom, yra pusdievis grožio talonas. Kupidonas paleidžia strėlę į ką nors širdį, mes įsimylim. Susižavim kažko, priešingą lytimą. Nes jis gražiausias, nėra nieko gražesnio už jį. Bet sakoma, Krišna užtemdo tūkstančius milijonus kupidonų, tiek jis gražus. Aš dar jums nerodžiu tą vietą, kai eisim dar parikramą, parodžiu vietą, kur vieno vietoje Kupidonas tokio norėjo sužeisti Krišną. Norėjo nugalėti Krišną. Narada Munis jam pasiūlė, sako, atsistok ten toje vietoje, kai eis toksai berniukas, sako, tu jį pabandyk į sužavėti. Ir Kupidonas pasiruošė lanką ir norėjo leisti, ir pamatė Krišną, negyvus, be sąmonės. Kai atsibūdo, Krišnas jau nėra, nuėjo Krišną. Ant tie Krišna gražus. Tai va, čia prieš 5000 metų, aišku, tai Egonukas buvo laiko praėję, buvo pastatytos šventyklos, kur buvo dievybės. Tačiau, po Krišnos išėjimo reiškia, ar Krišna, po Krišnos išėjimo, Maharadžas Parikšitas praktiškai buvo paskutinis šventas karalius, po to prasidėjo suirutė. Jau atkištyros laikais jau buvo nepalankų ženklai. Žemės drebėjimai prasidėjo. O mes kodėl einam, kad karvė eitų arba žmogus iš dešinės pusės palanko? Todėl, kad palanko ženklai. O tuo metu visi gyvūnai pradėjo iš kairės pusės. Ir visi įsigando. Taip nebūdavo niekada. Dabar jau papročiai keičiasi. Tai žmonės žino, po 5000 metų papročius. O tuos metu buvo siaubas. Įsivaizduojate, einat į karvę. Karvė pati eina pro tą pusę. Nors anksčiau sąmoningai eidavo po dešinę pusę. Tai buvo nepalankų ženklai. Dienos metu pradėjo
šakalai klykti. Mes dabar tik vakare girdim šakalus klykančius, o jis dienos metu aukia. Tai kokia baimė pintų dabar, ne? Diena kažkas klyktų, eini ir klykia. Reiškia. Ir dar žiūrint į saulę, šakalai sutūkdo ir saulė žiūrint klykia. Baisių balsų, tai reiškia jau blogi ženklai. Toliau reiškia, varnos labai krenkdavo. Dabar mes jų nematom. Varnos krenkė. Toliau šitos pelėdos sukavo. Tai buvo blogi ženklai. Toliau metų laikai pasikeitė. Kaip dabar, nesuprasi, vasaras, žiema ar pavasaris. Lyja, sninga, pašala, viskas. Taip niekada nebuvo. Žemės drebėjimą prasidėjo, uraganai pradėjo. Ir dar kas baisiausiai, ką jau triuštyrai išgirdo, tai kad padėjo žmona su vyru ginčytis. Dėda taip nebuvo. Jis eina miestu ir giri žmona. Va, kada pareisi iš darbo, a? Kada pareisi, kiek uždirbai, kiek? Jis, ojei, galvoj, kas čia darosi? Nu, pradėjo ginčytis. Broliai su muštis. Vaikai nepradėjo tėvų nebeklausyti. Tai čia visą tai reiškia, kad išėjo Krišna. Kol Krišna buvo, buvo palaikoma ramybė. Dharma. Ir kai Krišna išėjo, šitas visas Jutkištiros buvusias žymes Maharadžo Parikšito užpuolė barbarai. Mlečkos. Reiškia, mėsa jėdžiai. Prieš tai Bharata varša, vieno imperatoriaus Bharatos vardu pavažinta visą žemę, niekas ne, visi laikosi keturių reguliuojančių principų. Niekas nevalgė jokios mėsos, įsivaizduojat kaip. Kas valgė mėsą, buvo išvyti už Bharatos varšos ribų. Laukinės, reiškia laukinis žmogus, barbaras. Jeigu mėsą valgė, viskas barbaras. Tai Bharatoj varšui nebuvo nei vieno žmogaus, kuris valgytų mėsą. Tai va užpuolė Mlečkos. Ir Mlečkos užpuolė Vrindavaną. Ir viską išgrobti, viską išlygino, viską išgriovė. Kai atėjo Sanatana Goswamis prieš 500 metų, čia nieko nebuvo, džiunglės buvo, įsivaizduojat. Va. Tai, kai reiškia, Mlečkos užpuolė vietiniai gyventojai prieš 5000 metų, nu gal tai buvo, gal 4500 metų, Madana Mohano dievybė paslėpė žemį, čia kažką, užkasi. Ir taip ta dievybė pragulėjo 4500 metų. Kol čia atėjo Advaita Čarija yra vienas iš viešpatės Šeitanijos palidovo, reiškia, Panšatatva, dievybė. Tai viešpatės Višnu Šyvos įsikūnimas. Jis atėjo čia. Jis ėjo irgi ieškodamas viešpaties Krišnos žaidimo vietas. Ir jam begulint, reiškia, jis pamatė, kaip kasdien nuo čia prie kalno, prie šikšlių duobės buvo tais laikais, atina karvė ir jinai, reiškia, iš jos spenių bėga pienas, kaip ir laisto žemę. Jis pradėjo klausinėti gyventų, kas čia keista, kodėl čia ta karvė ateina. Jie sako, kad kiekvieną dieną, kiek mes matom, visą laiką ateina. Vietinį čia, kur gyveno tos džiulės žmonės, sako, kad ateina pastoji karvė. Ir Advaita Čarija pasikvietė darbininkų, sako, kaskim, kažkas tai turi būti, reiškia. Kasi, žiūri, Madam Mahan, atkasė prieš 1000 metų paslėptą dievybę. Madam Mahan, reiškia. At ką matom čia. Čia yra kopija, aišku, nebe šita. Tikroji dievybė Koralė. Tai už Žaipūro maždaug 200 km. Jis atkasė tą dievybę. Ir labai apsidžiaugė. Rado vis dėl tų dievybė, reiškia. Pradėjo jisai garbinti ją. Bet, kadangi Advaita Čarija turėjo iškeliauti, jis Madana Mahano atidavė Čaubei, reiškia, brakonai, kuris gyveno netoli. Iš pradžių čia užstatė, pastatė čia dievybę. Atsiminiu istoriją, reiškia. Ir jie čia garbino, padarė vietinę šventiklėlę ir Advaita Čarija išėjo prie Govardano į vėl laukinį užpuolę. Tai tie brakonai išbėgiojo. Tai ta pati dievybė, Madana Mahanas, vėlė iššoko iš šiukšlių dėžę. Ta reiškia, duobė, pasislėvė pati. Ir pareina Advaita Čarija. Žiūri, vėl viskas sugriauta, nėra dievybės ir dievybė sako, gelbėk, padėk, jis ištraukit, kas nunešė, reiškia. Atidavė į Mathurą,
brahmanų čiaupai. Ta čiaupė pas čiaupą Madan Mahanas pasiliko. Paskui, pagal viešpaties šitanijos nurodymus, reiškia Sanatana Goswamis ir Rupa Goswamis, atėjo čia suieškoti Krišnos žaidimo vietų. Ir pirmas atėjo čia, reiškia, visur vaikščiojo Sanatana Goswamis. Sanatana Goswamis. Ir jisai, Sanatana Goswamis, čia apsistojo. Ką darytavo Sanatana Goswamis, kad mes suvoktumėm? Paskui aš dar smulkiai paskaitysiu šnyvos. Kiekvieną dieną atsikeldavo, pieškumą eidavo prie Govardano. Tai 26 km. Apeidavo Govardaną. Tai 25 km. Iš ten keliaudavo į Mathurą, reiškia, tai 10 km. Ir iš Mathuros pareidavo čia, 15 km. Ir taip kiekvieną dieną. Ir taip kiekvieną dieną. Sanatana Goswamis taip gyveno. Ką jis darė? Sanatana Goswamis, eidamas, reiškia, pro Mathurą, ten prateka, reiškia, Jamuna. Jisai pamatė, kaip laukia žaidžia du berniukai. Kamuolį žaidžia. Per 200 metų. Ir vienas tas berniukas labai sužavėjo. Juodas toksai tamsus, reiškia, visiškai jam nematytas. Ir jis taip įsižiūrėjo, taip jam patiko, toks gražus buvo. Ir jis stebėjo, kur tas, reiškia, pabaigė žaist, kur tas berniukas eina. Ir jis mato, kaip tas berniukas, reiškia, eina į Brahmo namus ir dinksta. Jis vieną kitą dieną mato, vėl išeina, vėl žaidžia, vėl praeina. Jis atėjo pas, reiškia, pas tą Brahmaną čiaubę. Sako, man labai, reiškia, patiko savo sūnus. Čiauba sako, kad aš neturiu sūnaus. Pas mus yra tik tai, reiškia, gyvybė. Ar galiu pažiūrėti? Galiu pažiūrėti. Pažiūri tas pat berniukas, Krišnas toj, Madan Mahanas, o, Sanatana Goswamis skrito iš žemės. Pradėjo valiotis iš džiaugsmo. Ir, reiškia, jis paliko išėjo iš čiaubės namų. Ir tam čiaubiai prisisapnuoja, reiškia, naktį, Madan Mahanas sako, aš noriu eiti vas su šito dėdė. Turi mane atiduoti jam. Šiaubė, kaip aš galiu tave atiduoti, reiškia? Jeigu tu esi kaip ir mano, ne, sako. Aš jau pas tavęs pabuvau, turi jam atiduoti. Susiranda, reiškia, čiaubė, brahmanas, Sanatana Goswami. Sako, tu turėtume paimti, reiškia, Madan Mahanas su jam. Sanatana Goswami sako, kaip aš paimsiu, kur aš įdėsiu, reiškia. Aš visas nuplyšęs, nieko neturiu, tik, reiškia, tą juostą. Ir viskas, daugiau aš nieko, aš nevalgyti neturiu. Iš visą dieną sako, einu va, į Govardaną, aplink Govardaną, Mathurą į atgal. Jis eidavo, čia praktiškai, kadangi labai mažai gyventojų buvo, o Mathura buvo kaip ir apylinkė sostinė, tai buvo dar, žinom, Ugrasenos, reiškia, karalystė iš tų laikų likusi, kaip ir sostinė. Jadu visus giminės. Ir ten buvo miestas klestintis visada. Ir Sanatana Goswamis atsisakė. Naktį jam prisisapnuoja, reiškia, Madan Mahanas, sako, tai aš prašiau, sako, kad tu mane paimtum, kodėl tu mane nepaėmė. Ir tada, aišku, Sanatana Goswamis persigando, atėjo pas Madan Mahano. Ir dar žina, sako, gerai, aš tai jau paimsiu. Bet tu supranti, kad aš neturiu ko valgyti, ką aš tau maitinsiu, ką aš tau duosiu. Dabar vaikščiosim, tu užsimanysiu, kur nors, iš kur aš tau imsiu. Taip pat su juo, dialogas, gyvai šneka. Ir vis dėlto jis pasiėmė, jis įdėjo į krepšį ir pasinešė čia. Kadangi jis gyveno čia ant kalno, reiškia kalnas vadinasi Dvadažditka čia, Dvadažditka. Istorija čia irgi įdomi šito kalno. Kadangi kai Krišna nugalėjo Kalyje, vakar aš istoriją pasakojau, ne, Krišna buvo šlapęs. Po to, kai jis buvo labai pavargęs, kovės, 2 valandas išlaikė tuose žieduose, reiškia, kalį gyvatė, pasakojo, ne? Tik žinau, buvo peršlapęs, pavargęs. Tai po to, kai jis nugalėjo, reiškia, kalį, jis atėjo ant šito kalno atsigulė. Tada Surija,
Surija pasidaugino 12 saulių. Ir čia atsistoja prieš Krišną ir šildė jį. Džiovino rūmus, šildė. Nekepino, kaip mes 12 saulių. Čia kalnas 12 saulių. Jis ypatingas dar nuo tų laikų, prieš 5000 metų. Tai va, Sanatana Goswamis, Usyriugrino, kadangi kalnas, tai yra kas? Sauga. Jis ant to kalno Sanatana Goswamis gyveno. Jis ant medžių pakabino, reiškia, krepšinį. Ten buvo Mandalas Mohanas. Ir Sanatana Goswamis sako, nu, va, prasiprašiai, sako, dabar po taip gyvensim. Ką turėsiu, tau duosiu. Neturėsiu, nu, tu nevalgysi. Mandalas Mohanas tyli. Ir Sanatana Goswamis labai paprastai gyveno. Reiškia, jis ką darydavo? Jis kepdavo, taip vadinasi, doną, kaip jinai, batį. Ką reiškia batį? Tai kvietiniai miltai, nuėdavo į, reiškia, jamuną, prisima vandens ir be druskos suvinioja rutuliukus, o tokius, uždega laužą, tuos rutuliukus sumeta. Kai rutuliukai apdega, ištraukia, tuos juodus nuvalo nuo dievulius ir valgo. Va, sako, jink, aš tau pirmą siūlau. Ir jis taip siūdavo Madano Mohano, reiškia, vieną dieną tuos rutuliukus. Ir vieną dieną jam prisipnuoja, reiškia, Madan Mohanas. Sanatana Goswamis mėga, į Madan Mohanas sako, aš druskos noriu. Reiškia, druskos noriu. Nes šitą rutuliuką buvo be druskos, visiškai. Miltą ir vanduo galite įsivaizduoti, jokio pieno, nieko. Nes toks vargšas buvo, visiškai, visiškai. Suvokiam, kaip anksčiau pietnai žmonės gyveno, absoliučiai, reiškia, vargingai čia. Čia prieš 500 metų. Ir Sanatana Goswamis iš miego pašoka. Aš ką sakė? Sakė, kad nieko neprašysi, ne? O pradėti reikalauti, jau teisės reiškia. Juk aš tokia jėmiau, sakė, nieko nereikės. Dabar druskos susimanai, paskui pipirų norėsi. Paskui cukros tau reikės dar ko nors prinešti. Iš kur aš gausiu, pažiūrėjau, kaip aš atrodo. Aš senas, sako, viskas. Nu, gerai, eisiu ieškoti tau tos druskos. O tokios lilos. Ir taip gyveno. Gan vargingai, taip kiekvieną dieną. Tikėjo tas gyvenimas. Ir kas atsitiko? Vieną kartą šitą jamuną ryšasi, reiškia, su tega pro Mathurą. Ir vienas pirklys vardu Kapūras, Krišnadasa Kapūras, prisikrovė baržas daug druskos ir plūkdė. Druska buvo anksčiau kaip auksas. Įsivaizduojat, tokį tokią buvo brangi pasirodo. Mes dabar ant kelių pavarstumą, ne? O tais laikais buvo kaip auksas. Jis turbūt negirdėjo tokį pasakymą kaip auksas, ne? Nes jo nesunku buvo gauti, transportuoti, keksmingos sąlygos, kadangi druska viską jėda. Ir va šitas Krišnadasa Kapūras plūkdė baržomis druskai Mathurą. Priklys, gan turtingas. Ir va beplaukiant pro čia pačioj visus laivus, kelios baržos buvo užnešę ant sausumos. Sausumos užnešė ir viskas, jis laksto, reiškia šaukia darbininkams, niekas negali ištempti. Išlipo, reiškia, paprašė jaučiais, pakinkė jaučiais, bandė nutraukti tas baržas. Nieko, nei švietas. Visos baržos stovi. Ir jis 3 dienas prasidavė čia. Niekaip neina, nu, beviltiška padėtis. Ir pradėjo klausinėti vietinių gyventojų, ką daryti. Ir vietiniai gyventojai sako, va, ten, Sadhu, rodo į kalną gyvena. Sako, jeigu Sadhu tik tai palaimins, sako, gal tavo baržas pajudės, sako. O taip, tai turbūt nėra nieko, jokių šansų. Ir tada šitas priklys, Krišnadasas Kapūras, atėjo pas, reiškia, Sanatana Goswamis, jam nusilenkė ir sako, o Sadhu, gal gali padėti, va, žiūrėk, nu kalno, reiškia, mano, reiškia, krovinys stovi. Ir Sanatana Goswamis sako, o kas aš toks? Sako, viskas nuo jo priklauso. Ir parodė į Madan Mahaną, eik, sako, pasišnekėkis, aš sako, niekas. Ir priklys atėjo dandavatai. Ir pradėjo prašyti Madano Mohano, kad padėtų jam nuplaukti. Jis sako, aš tau viską atiduosiu, kad tai galėtumėm išplaukti iš čia. Ir naktį, sakoma, pakilo didelė audra vanduo, vėjas, žaibai. Ir tiesiog vanduo pakilo lygis, prilijo. Ir tuos baražus savaime nuplaukė. Ir priklys, nuplaukė druską į Mathurą, labai pelningai pardavė. Gal 4-5 kartus daugiau gavo, negu reikia. Ir pirmiausia, ką jis padarė, jis atplaukė čia, Sanatana Goswamis po kojomis, va pinigai, šventykla. Atnešė pinigus. Ir jo dėka buvo pastatyta pirmoji šventykla 1581 metais. 1581 metais. Čia buvo pirmoji šventykla, reiškia, su Madano Mohano. Ir taip, Sanatana Goswamis instaliavo Madano Mohano, reiškia, čia buvo.
Aha, šito, jo, suniokota. Šventykla buvo graži, jų kiek šešios šiandien gražios šventyklos, viena ta pirmųjų, viena gražiausio ant kalno, dar matot kokio įspūdingo. Tačiau 1670 metais, reiškia, imperatorius Aurangzebas užkariavo, reiškia, šitą Indijos dalį. Ir kadangi jis buvo musulmonas, jis liepė sugriauti visą šventyklas. Visą šventyklas. Ir kadangi čia netoli yra Rajasthanas vienintelė valstija arba žemės, kurių nebuvo musulmonai užkariavę. Rajasputai. Tai labai karinga Indijos, reiškia, tautos dalis, kurie nepasidavė. Praktiškai kiekvienas gyventojas Rajasputas yra karys. Karys nuo prigimties kšatrija. Nu, Rajas, aistra. Jo. Žiūrėkit, kad neįkastų tik taip, reiškia, tikrai. Ir nerzinkit, nes jūs tikrai keršys tada. Jas geriau šis nekreiptėmėsio. Jeigu norit nuo beždžionių, kaip sakant, apsikinti, nekreiptėmėsio. Jos mato, kad nekreiptėmėsio, nueinam. Jos gi žmonės, suprantat kaip. Mato, kad susidomėjo, jos tada, aha, pradeda žaidimus, lylas. Kaip? Jo, nežiūrėkit, neturėkit reikalų su joms. Tai apsups mūsų visus, žiūrėkit, matot jau. Nebeišėjusim. Užsidarėm. O jūs? O jūs? Matė turbūt filmą Beždžionių planeta. Va, tai jo. Jūs viską vardė. Tai va, ir Aurangzebas, reiškia, atėjo ir išgriojo praktiškai visas šventyklas. Tuo metu Džaipūro valdovas Maharadžas Džaisingas pakvietė Vrindavoną, reiškia, Varadžabasius, Pudžarius, kad visas dėrybės suveštų ten, į Džaipūrą. Nes ten, sako, saugu, čia nebus nesaugu, nes kariuomenė jau po truputį. Ir praktiškai visos dėrybės buvo išveštos į Džaipūrą. Tame tarpa ir Madano Mahanas. Ir kas atsitiko, reiškia, atsitiko taip, kad Maharadžo Džaisingo svainis, reiškia, sesers vyras, Gopalas Singas, turėjo žmoną, kaip tik šito Maharadžo Džaisingo. Ir jinai buvo įsimylėjusi, reiškia, Madano Mahaną, dievybė. Jinai pasakė vyru, kaip nori, taip gauk. Aš bet negaliu, Madano Mahaną negaliu. O jie gyveno karolė, tai atskiras miestas, kaip ir valstija, reiškia, kurį yra Džastana. Ir šitas Gopalas Singas, Džai Singo svainis, reiškia, sesers vyras, atėjo pas Džai Singą imperatorių ir sako, mano žmona, tavo sesuo, negali gyventi Madano Mahano. Sako, nu, kiekvieną dieną norit gauti daršaną. Viskas. Negali. Kaip, sakė, kaip noriu taip. Ir tada Džaisingas sako, gerai. Jeigu tu atpažinsi, kur yra Madan Mahanas, galėsi pasimti. Mano sesuo, tu gali pasimti, reiškia, Madan Mahaną. Ir ką jis padarė? Jisai pastatė tris dėvybės. Užrišo akis pačiutam Gopal Singui ir leidu kambarį. Sako, dabar surask. Jeigu surasi Madano Mahaną, už iš to mokim, kuris yra, turi iš kart prieiti. Ne taip, kad čiupinėti, turi prieiti. Jeigu prieisi, reiškia, dievybė tavo, jis to gali vežtis. Ir šitas Gopal Singas, tiesiai prie Madano Mahano. Ir tada Džai Singui nieko nebeliko, kaip atiduoti, reiškia, dievybė Gopal Singui. Ir taip Madano Mahanas atsidūrė karolį. Va. Ir po šiai dienai ten randas dėjimą. Ir čia, kaip pastraukė musulmonai, 1748 metais buvo padaryta kopija, va, kuri dabar yra Madano Mahano kopija. Tai mes dabar, ir jis sako, kopija nieko nesiskiria nuo tikrosios. Tai nuo to metų garbinama šita, reiškia, kopija. Tai va, mes, kai buvom prie Gopalo Madano, prie Madano Mahano, dievybės, reiškia, kairėje pusėje yra Radharanė, dešinėje Lalita. Lalita. Tai va jo amžinos palidovės.
Sanatana Gosvamis į šitą pasaulį atėjo 1488 metais gimė. 1488 metais. Jis gimė šešių brolių šeimoje. Trys iš jų atsidavė viešpačiu Čitanijui, reiškia. Anupana, Sanatana ir Rupa Gosvamis. Reiškia, jie kaip ir kilė iš irgi karališkos giminės, jų prosenelis buvo kaip ir Radža. Ir Sanatana Gosvamis, Rupana Gosvamis, reiškia, gavo, nors jų tėvai jau buvo neturtingi, tėvas pasimirė, kai buvo jam 12 metų, gavo labai gerą išsilavinimą. Reiškia, buvo pas geriausius mokytojus. Tuo metu jie buvo patys labiausiai išsilavinę žmonės Indijoje. Nu, iš esmės, turbūt, po šiai dienai nėra mokytesnių žmonių, kaip jie, suvokit, kiek jie buvo išmintingi. Tai jie kaip augo, reiškia, jie gyveno Bengalijoje ir Bengalija buvo užkariavęs Husein Šakas. Ir Husein Šakas, klausinėdamas savo patarėjus, sužinojo, kad jo valstijo gyvena Rupa Gosvamis ir Sanatana Gosvamis. Ir jis pakvietė juos abu į savo vyriausybę. Žinojo, kad jie labai labai mokyti, reiškia. Tuo metu nebuvo jokių problemų pasikviesti kitą taučius, kad jie galėtų dirbti. Iš pradžių Sanatana Gosvamis ir Rupa Gosvamis atsisakinėjo tarnauti musulmonų, kaip sakant, užkariautojai. Nes perėjimas pas užkariautojus buvo laikomas kaip kaimulečka, reiškia, tu esi susiteršęs. Kaip jaunas, viskas, nešvarus. Reiškia, jie buvo iš brakmanų giminės ir automatiškai, jeigu perina dirbti į vyriausybę, jie netenka to statuso pagarbos induistinėje visuomenėje. Ir jie ilgai svarstė, ką daryti, tačiau Husein Šakas prigrasino. Mes, sako, ne tik jūs ką nužudysim, mes suniokosim visos Bengalijos, reiškia, visą Bengaliją ir brakmanus žudysim. Kaip norit, arba einat pas mus dirbat, arba, reiškia, arba netenkat nieko. Ir abu broliai tarpusavyje pasitarė, nusprendė dirbti vyriausybėje. Tai Sanatana Gosvamis buvo toks išsimokslinęs, kad jam iš karto Husein Šakas atidavė premjerų ministrų kėdę. Svetimos šalies valdovas atidavė, reiškia, kėdę premjerų ministrų. O Rupai Gosvamiui atiteko finansų ministro vieta. Tai broliai indusai valdė, reiškia, tą visą vyriausybę. Ir, reiškia, kadangi jie buvo labai mokyti, labai įslavinę, jiems Husein Šakas mokėjo labai didelį atlyginimą. Sako, kaip paliko paskui tarnystę, ten jau kita istorija galėčiau pasakoti, kaip Sanatana Gosvamis buvo pasodintas į kalėjimą, nes jis norėjo išėti pas viešpatį Šeitaniją. Atlyginimo jiems davė pilną valtį auksinių monetų. Nu, tiek buvo surinkę. Pilną valtį auksinių monetų. Įsivaizduojate, valtis. Tiek turėjo atlyginimo, jie sukaupė. Ir jie pusė atlyginimo, kaip turtus skristė tais laikais, koks samoningumas. Pusė turto atidavė šventyklom, kas liko, padalino per pusę. Pusė to išdalino giminėm, o tą jau trečdalį, kur liko, pasiliko savo. Savo pasiliko. Tokia tvarka. Krishna, turi prasadą. O, galim prieiti prasadą duos. Čia maha prasadas. Čia iš viso.
galim įsivaizduoti, ką valgė Seleno Gosvamis. Matyt, panašu. Šumulė šiandien. Viską, ką galim, pasistengė perėžti namiškiams, kažkam brangiems žmonėms išdalyti. Mums gauna malonį jau vaikščiodami, matydami, būdami. Įsivaizduot, čia jis senatų nukos su vami gaunu. Ranku. Tikriausiai kažką panašaus, ką jis... Tai aš jis sakau, jo, kažką panašaus valgė. Va. Nu, dabar skanu. Čia su druska, jo. Gerintas. Tai, kurioje vietoje sustojom? Kas atsimena? Išdalino trūkį. Išdalino trūkį. Mat, gerai sekat. Stavo pasirinko trūkį. Jo. Ir Mahanit Hislamis rašo apie šitas vietas. Sako, trys broliai, Stanatna, Rupa ir Anupama buvo, kaip sakant, panėrė į Bhava Bhakti nuo pat vaikystės. Prisimintami jie Krišno žaidimus Vrindavane, jie namuose pas save irgi žaisdavo pastoje miške. Ne, Dievui. Arkištai. Jie pastovė žaisdavo miške pas save. Prisimindami Krišną, reiškia, nuo pat vaikystės. Jie Lilas tas žinojo ir žaisdavo miške. Reiškia, ten augo tamalos, kelika dambos ir tulasi medžiai. Ir jų namas Bengalijoje buvo apsuptas tų medžių. Tame miške buvo prūdai vandens, reiškia, ir jie tą prūdą pavadino Radha Kundrišiamo. Taip jie pastovė jau nuo pat vaikystės buvo užimti tarnystė arba žaidimai Krišnai. Reiškia, kai Sanatana buvo labai jaunas dar, jam prisapnavo neįprastas sapnas, kur berniukas Brahmanas mažas padavė jam Šrimad Bhagavatam. Kai Sanatana Gosvamis paėmė Šrimad Bhagavatam, reiškia, čia mėgė, jam ant kūno pasišiaušė, reiškia, plaukai. Ir reiškia, atsibūdęs, jis pamatė, kad nei berniuko nėra, nei tos Šrimad Bhagavatam nėra, reiškia. Ir ryte Sanatana pradėjo atlikti pudžą, reiškia, ir tada Krišna persirengė rūbais į Brahmaną berniuką, atėjo asmeniškai pas jį. Čia mažas dar kaip buvo, įsivaizduokit, jau Lilos tokios buvo. Ir sako jam, imk štai Šrimad Bhagavatam tau, gyvai, naktį susapnavo, dieną atėjo pas jį, reiškia. Ir sako, jeigu tu perskaitysi Šrimad Bhagavatam, tavo gyvenimas taps tobulas. Mokykis Šrimad Bhagavatam. Tva Šrimad Bhagavatam yra vietinės literatūros kvitencija. Tai reiškia, ten ekstatiniai viešpaties Krišno žaidimai. Ten viskas parašyta apie Krišną. Jeigu skaityti, kaip Krišnos biografija. Nieko nėra nustabiau. Ir atsidavusių visokie žaidimai. O reikia skaityti kiekvieną dieną Šrimad Bhagavatam. Ir sako, išmetęs visus kitus užrašus, ką jis skaitė, Sanatana Gosvamis nuo tos dienos pradėjo skaityti Šrimad Bhagavatam. Ir Krišna Lila stavė, šitas Sanatana Gosvamis pats sako, reiškia, šventoji Bhagavata, tu esi mano vienintelis palidovas. Apie Šrimad Bhagavatam atsiliepė. Pats Sanatana Gosvamis jau rašo. Tu esi, sako, mano vienintelis palidovas, vienintelis mano draugas ir mano guru. Kaip gražiai sako, ne? Įsivaizduojat? Tikrai, jeigu pagalvojus, gyvenime nieko nelieka. Tėvai išeina, vaikai išeina, stuktiniai net išeina amžius, po vieną liekam. Tai sako, o šventoji Bhagavata, tu esi vienintelis mano palidovas, vienintelis mano draugas ir vienintelis guru. Sako, tu mano didžiausia branginybė, mano asmeninis gelbėtojas. Sako, mano didžiausios sėkmės simbolis. Ir sako, tikroji ekstazės forma. Jis kai Šrimad Bhagavatam reiškia paimdavo jam ekstazį, įsivaizduojat. Aš, sako, nulankiai lenkiuosi tau. Taip jis apie Šrimad Bhagavatam rašo.
Ir Širupa ir Savana Gotami, kaip sakiau, buvo labai mokyti. Jie, reiškia, išėjo mokslus pas Vidyačaspati, tai pas didįjį Sarabhaumos Bhattacharyos brolį, taip ir sakoma, reiškia. Jie persikėlė į Ramakelį, Ramakelį tuo metu buvo Bengalijos sostinė. Ir kiekvieną dieną jie, reiškia, klausėsi šito Šrimad Bhagavatam, reiškia. Ir pas juos, reiškia, vėliau, kai jie tapo mokyti, kiekvieną dieną ateinavo visos Bengalijos brahmanai pasiklausyti jų. Jie patys pradėjo mokyti, reiškia. Ir laikoma, kad tuo metu Šri Sanatana parašė savo žymų komentarą 10 Šrimad Bhagavatam giesmėje, kurią jis pavadino Dashama Tipani. Ir kaip sakiau, šitas Hussein Shakas pakvietė juos į vyriausybę. Ir jis davė jiems vardus, kad Kirchas ir Sakar Malik, musulmoniškus vardus. Ir jie labai, reiškia, pergyvenavo. Ir kai vėliau jūs aplankė Ramakelį viešpačių Taitanyje, jie išgirdo, kad vaikšto viešpats. Ten, kur pasirodėjo Krišna, visi būdavo ekstazijai. Ir Šrupa Gosvamis ir Sanatana Gosvamis gėdėjusi savo padėties, kad jie užima vyriausybę tokį postą ir jie nusprendė, pirmiausiai parašė viešpačių Taitanyje laišką. Paskui, kai viešpačių Taitanyje atėjo į Ramakelį, jie naktį, dieną nejo, naktį atėjo, kad niekas jų nematytų, reiškia, pas viešpatį Taitanyje. Jie žinot, kaip atėjo pas viešpatį Taitanyje. Jie ant kaklo surišo virvę, į dantis įsikaudo šiaudą, ir taip atsigulė, dantavat, ir gulėjo. Viešpatį Taitanyje priejas prie jūsų, jų kėlė, sako, kelkitės, ką jūs čia darot. Jie sako, mes, reiškia, nieko verti, reiškia, mes kaip tavo šunis, reiškia, mes nulankesni už žolę, o kandresni už medį, mes norim tavo atsiduot, norim tavo tarnauti. Mes neturim ką pasakyti, mes sako visiškai kvaili, mes nemokšos, tik tu mums gali, reiškia, duoti mums žinojimą. Mes nieko nesuprantam. Nors tuo metu buvo vienas premjerministras, o kitas buvo finansų ministras. Taip atėjo. Dantys šiaudas, o reiškia ankaklo kilpa. Ir taip įsitėsi. Ir viešpats Taitanyje jos pakėlė, jis jos išventino. Sako, tu dabar Sanatana Gosvamis, tu esi Rupa Gosvamis. Ir viešpats Taitanyje vienam ir kitam uždėjo, reiškia, galvos savo pėdą. Brahmanai, viešpatės Taitanyjos palydovai, tuo metu šalia buvo ir Šidvaita Čarija, Haridas Thakura, buvo viešpats Nityananda, jie labai stebėjusi, reiškia. Ir viešpats Taitanyje sako, va, dabar jūs priimkit, reiškia, pašventinimus nuo jų. Ir jos, reiškia, priglaudė, ne viešpats Nityananda, Haridas Thakura, visi. Visi, reiškia, jos palėtė. Ir jie laimingi, paskui kitus baktus, ir jie laimingi grįžo pas save. Viešpats Taitanyje pasakė, sako, greit ateis laikas ir jūs būsite laisvi. Dabar kol kas turit grįžti prie savo pareigų. Ir jie taip grįžo. Tačiau, reiškia, jiems čia jau kitą istoriją, čia nerašo. Tačiau jiems bebūnant, reiškia, jie sutiko viešpatį Taitanyje, jie ne minutės nebegalėjo būti viskas. Kas pamatydavo viešpatį Taitanyje, viskas. Nebegalėjo nieko toliau gyventi, tokią statinę meilę užeidavo. Ir jie pradėjo dieną naktį galvoti, kaip pasitraukti iš tarnybos. Pirmiausia, jie prašė Huseino Šako, kad jis paleistų, bet Huseinas Šakas pasako, nu ką jūs, berniukai, aš jūs paėmiau tam, nes mano astrologai pasakė, jeigu jūs būsite mano vyriausybė, mano valstybė klestės, jūs norite išeiti, nu ką jūs, norite, kad aš nusigyvenčiau? Ne, jūs niekada neišeisite. Tada jie pasakė, kad mes gražinsim pinigų, ne, sako, jūs man tiek negražinsit, kiek aš uždirbu, ne, jūs būsite amžinai. Ir tada ką jie padarė? Ir, reiškia, Sanatana Gosvamis ir Rupa Gosvamis apsimetė, reiškia, kad serga, pradėjo neiti tarnybą, serga, nesusirinka vyriausybė, niekas, tas Huseinas Šakas pasiuntė, reiškia, gydytojus, pasiuntė kariuomenę, jos atitempė, sako, nu, daugiau ko nesirgtumėt, dirbkit savo darbą. Ir paskui Rupa Gosvamis vis tiek atsistatydino, tačiau Sanatana Gosvamis nenorėjo paleisti Huseinas Šakas. Tačiau prasidėjo karo veiksmai ir Huseinas Šakas išvyko į karą. Ir žinodamas, kad Sanatana Gosvamis gali pabėgti, jis uždarė į kalėjimą. Sako, pabūk biški čia, kol aš vaikščiosiu ten. Kai grįšiu, toliau galėsi vykdyti savo pareigas. Tačiau Rupa
Gosvamis atidavė pinigus, visus pinigus kalėjimo viršininkui, prižiūrėtojams, išpirko brolį. Va, tiek pinigų. Tų pinigų, kurių turėjo, tą trečdalį, kurį buvo pasilikę, išpirko už tos pinigus. Jis pasiliko tik 7 monetas, 7 auksinės monetas, reiškia. Ir, aišku, kalėjimo viršininkas už labai labai didelius pinigus, trečdalis valdės paleido. Sako, ką man daryti, kai pareis Husein Šakas nužudys? Labai paprastai sakyk, vedėm prie upės, šoko į vandenį, nebeišplaukė, va, nebeišplaukė, krokodilai suvalgė. Taip reiškia, Sanada Gosvamis buvo išlaisintas. Vėliau yra istorija, kaip jisai keliavo pas viešpatį Čaitanią, reiškia, kaip ilgėjo tarnas, jis tam nepadavė pinigus. Tačiau, užėjo į vieną viešbutį, reiškia, į vieną viešbutį. Šeimininkas turėjo, reiškia, astrologą, nu anksčiau visur astrologai buvo, tas astrologas pasakė, čia šitie žmonės turi pinigų. Ir naktį šeimininkas sugalvojo nužudyti Sanada Gosvamį. Sanada Gosvamis pajautė, jis atėjo, reiškia, prie šito savo tarno, sako, atiduok visus pinigus. Visus pinigus. Ir atidavė visus pinigus, tam jis nenorėjo iš pačių priešinti, jis atidavė. Ir šeimininkas sako, ačiū Dievui, kad jūs atidavėt, sako, naktį vis tiek būtumėm nužudę. Už tai, kad atidavė pinigus, pervedė juos per kalnus, kad jie nepakliūtų į Husein Šako, kaip sakant, šnipų kariuomenės šitus postus, kad apieitų. Ir taip, reiškia, Sanada Gosvamis pabėgo, reiškia, atėjo pas viešpatį Čaitanią. Viešpatį Čaitanią Sanada Gosvamį ir Rūpa Gosvamį atsiuntė čia. Ką jisai pasakė? Reiškia, viešpatį Čaitanią įsakė Šrilai Rūpa Gosvamį ir Šrilai Sanada Gosvamį eiti į Vrindavaną ir padaryti 4 užduotis atlikti. Dėl ko aš tai skaitau? Kad mes suvoktumėm, kai į mūsų gyvenimą ateis dvasinis mokytojas irgi duos kažkokius nurodymus. Kai mes suprastumėm, kaip, kas yra atsidavimo tarnystė, kaip reikia atsiduoti, įsivaizduoti. Pirmiausia, meta tarnystės, ar ne? Žinomiausių žmonės, kas dabar atsisako iš premjero ministro savo postą, kad nusirengti viską išdalyti ir taip apsirengti. Visiškai be nieko. Viską atidavyti. Nėra tokių žmonių, matot. Jie metė. Ir kaip jie vykdo dvasinių mokytojų nurodymus, reiškia viešpaties Šeitanės nurodymus. Kaip reikia vykdyti? Viešpats Čaitanja jiems įsakė. Pirma, rasti šventas Krišnos žaidimų vietas. Ne čia buvo džiunglės, nieko nebuvo. Praėjo 4500 metų, viskas sunyko. Čia kiekvieną metą atvažiuoju į metus po 2 kartus, 3 kartus. Reiškia, viskas keičiasi, kiekvieną kartą net pažįsti. Eini, tas stovytas nugriuvo, tas dar kažkas. Stebėsi, kokie pokyčiai. Buvo visai nesenai, lapkritį buvom. Gruodis, sausis, vasaris. 100 dienų praėjo, bet žinot, kokių pasikeitimų, kai pradėčiau rodyti. Ojei. Čia aš dar kažkada buvau, iš visi nieko nebuvo įsivaizduojant tais laikais. Va. Nieko nebuvo. Paskui atsirado kolonos. Paskui gal prieš 2-3 metus atsirado šitos grotos. Čia nieko nebuvo, nebuvo išdažyta. Čia aš galėčiau pasakyti, kiek čia vyko pasikeitimo. Viskas taip keičiasi, kad nustebėsi. Ir to pradžioje atrodo nauja ir sena. Čia šitų plytelių nebuvo. Nieko nebuvo. Vat vienas tas kutinas stovėjo. O tokie pokyčiai jau prie manęs. Ir kiekvieną kartą, jeigu atvažiuos, pamatysi, kiek pasikeitė. Tik atėjo prieš 4500 metų, jie nieko nebuvo. Antra užduotis, kurią viešpats Čaitanja sakė. Pastatyti dievybės ir pradėti jas garbinti. Nes žmonės visiškai, reiškia, jau buvo materialiai gyveno, nebegarbino dievybių. Dievybė, ar čia reiškia, yra forma, kaip susijungti su Krišna, kaip jį pažinti, kaip užmėgti santykius. Mes, jeigu nematom dievybės, labai sunku patikėti, neįsivaizduojam formas. Mūsų protas dabar tiek degradavęs, kad mums reikia pačiupinėti, pamatyti, įsivaizduoti. Jeigu mes niekada nebūtumėm dievybę matę, mums kažkas pasakotų, sunkiai suvoktumėm. Sakytų dievybė, sakytų kaip dievybė. Nustatulotas, kaip dar kažkas sunkiai suvoktumėm. Dabar kaip matom, galim kažką suvokti. Kokie papuošalai, kūno forma, viskas, kas ta fleita, nu viskas, kokia aplinka, kokie daiktai, dar kažkas. Taip mes jau prieartėjom, kažkiek bandom pažinti. Tva pasakė čia Vrindavane, pastatyti dievybės ir pradėti garbinti. Trečia, parašyti knygas apie Bhakti. Bhakti, tai va, Sanada Gosvamis, Rupa Gosvamis ir dar Dživa Gosvamis, Dživa Gosvamis jų kaip ir vaikaitis, reiškia, jis vienas laikomas labiausiai Indijai, Indijai pasaulio visai Bhakti, visai
visai literatūrai nešęs didžiausią indėlį. Po šiai dieną yra įkurtas, mes būsim, gal po ryt naisim į prie Dievo Gosvamio Samadhi, prie Rūpos Gosvamio Samadhi. Reiškia, ir pamatysim, kiek jisai maloningas. Reiškia, čia patys labiausiai išsilavinę istorijų žmonės. Tva įsakė parašyti Bhakti, reiškia, knygas apie Bhakti. Kas yra Bhakti? Ką mes dabar vat, studijuojam, dievybės, kaip, reiškia, garbinti, kaip viskas, kas yra Vaišnavo etiketas, ką tik nori, kaip rengtis, ką daryti, iš jūs kaip gyventi, jie parašė. Jeigu suomeninti. Ketvirta, sako, išplatinti žinias apie atsidavimo tarnystės principus, kad žmonės žinotų, kad jie išmoktų. Ir Šrila Bhaktivinoda Thakuras aprašo misiją, kuri buvo uždėta, kaip ir pavesto Gosvamiams ant pečių. Rašo, Šrilai Rūpai Gosvami buvo duotas nurodymas parašyti knygą apie rasą tatvą. Šrila Sanatana Gosvamis, reiškia, gavo iš Mahaprabhu nurodymą parašyti Vaidhi Bhakti, o taip pat sužiūrėti, reiškia, Vaidhi Bhakti ir Raga Bhakti, reiškia, principus. Viešpats Mahaprabhu pasakė Šrilai Sanatana Gosvami, reiškia, aprašyti apreikštus, išreikštus ir neišreikštus viešpatės, reiškia, Krišnos žaidimus Gokuloje. Toliau, viešpats Nitinanda ir Šrila Sanatana Gosvamis, Šrila Jivai Gosvami davė nurodymą parašyti knygą apie Sabandha Abhidheya Prayojana ir jį, kaip sakant, jam davė šakti energiją, kad jis galėtų tai padaryti. Toliau, sako, Vrindavane broliai, reiškia, pamokslavo apie atsidavimo tarnystę ir surado visas užmirštas Krišno žaidimų vietas. Ir jie padarė pradžią garbinimo Madano Mohano. Standartą įvedė. Niekas jį negarbino. Ir dar Govindadži. Kaip Rūpa, taip ir Sanatana Gosvami su savimi Vrindavan atsinešė įvairių šventraščių. Knygos anksčiau turėjo pačią didžiausią vertę. Ir, reiškia, pamatė jų prasmę, jie parašė daugybę traktatų apie atsidavimo tarnystę. Taip jie iš esmės, sakoma, išgelbėjo visus niekšus ir visus polusius žmonės. Taip, reiškia, Šrila Rūpa Gosvami, Šrila Sanatana Gosvami ir jų vaikaitė Šrila Jiva Gosvami ir visi jų šeimų nariai, šeimos, reiškia, gyveno Vrindavane. Ir parašė apie atsidavimo tarnystę sekančias knygas. Bakteris Amrita Sinkum, Vidakta Madhava, Lahu Bakata Amrita, Hari Bakta Vilasa, Brigat Bakata Amrita, Šat Sandharbar, Gopi Čampu. O čia tokios įžymiausios knygos, kuriamis vadovaujasi visi ačariai. Visi ačariai. Šila Prabhupada irgi viską reiškia sėmė iš ten. Dabar, kaip rašo, reiškia, apie Šrila Rūpa Gosvami ir Sanatana Gosvami, vienas iš baktų, kuris grįžo į Bengalį ir pasakoja apie jų gyvenimą. Pasiklausykite. Sako, jis šlovina Šrila Rūpa Gosvami ir Sanatana Gosvami, sako, broliai neturi jokios pastovios gyvenimos vietos. Reiškia, jokios pastovios gyvenimos vietos, reiškia. Jie gyvena po medžiais. Taip rašo. Jie gyvena po medžiais. Vieną naktį po vienu medžiu, kitą naktį po kitu medžiu. Mums turbūt keista, kai mes einam irgi parikramo, kaip matom, ten sugulė kažkur sėdė. Čia nuo ryto, gal taip per naktį, aš esu ėjęs naktim, reiškia, čia naktį sėdė. Ir tu stebėsi, reiškia, kaip jie sėdė naktį. Visą naktį šaltą, tarkomus. Sėdė ir savo groja. Ir ten matėt, koks nors kibrėlis padėtas aukai, viskas. Kiti gyvena tik iš auką, mes įmetam. Va, metam ten kokią rūpiją. Ką už rūpiją galima nusipirkti? Špyga, nieko. Iš vis nieko, nespygus nenusipirkti. Nieko iš visų. Nieko, rūpija čia, mums atrodo, va, rūpija. O čia rūpija iš vis nieko. 10 rūpijų surinksti, nežinau, ką galima už 10 rūpijų nupirkti. Už rūpiją degtuką? Degtukų dėžutę. Nu, va, degtukų dėžutę. Įsivaizduojat, kiek turi susirinkti jisai. Tai taip Sanatana Gosvamis rinkdavo pinigus, sėdėdavo, prašydavo, kad galėtų, reiškia, susirinkti, va, miltų nusipirkti. Taip paskui galėtų rašyti knygas, nes visa esmė, jisai rašė knygas. Toliau sako,
reiškia. Sako, Šrila Rūpa Gosvamis, Sanatana Gosvamis kiekvieną dieną prašo aukų pas brahmanus. Eina pas brahmanus ir prašo aukų. Sako, atmetę visokį, bet kokį materialų pasitenkinimą, jie maitinasi tik šitais bandelė, ne bandelėmis, su šitais paplutėlės. Ir keptais šitais žirniais, keptais žirniais. Su savimi nešiojasi tik tai indelį su vandeniu. Mes dabar čia nešiojamės buteliukus plasmasinius, jie nešiojasi tik vandenį, bet tuo metu plasmasės nebuvo, jie, reiškia, variniuose tokius indeliuose nešiojamės. Sako, o jų, reiškia, drabužis, tai užmestas šardaras, kuris yra suplėšytas visiškai, reiškia, nuo senumo, neturi, reiškia, net naujų čadurų. Sako, tačiau jie be perstojų kartuoja Krišno šventus vardus. Jie kalba apie Krišno žaidimus ir sako, apimti ekstazės pastuoja šoką. Lyg tai nieko neturi iš materijos pusės žiūrinti, bet pastuoja šokoje. Pastuoja, reiškia, gėda į tokią ekstaziją. Reiškia, sako, jie užimti viešpačių tarnystę beveik visas 24 valandas. Kartais pamieka valandą ar pusantros, o kartais, kai eina į pačiną, iš vis nemiega. Suvokit, 24 valandas pastoji tarnauja. Kartais, reiškia, pusantros valandos paguliu arba prasėdė, o kartais iš vis neprasėdė. Jie pastoja kartuoja šventus dievardus. Kartais jie rašo, sako, transcendentės knygas apie atsidavimo tarnystę. O kartais, reiškia, klauso šį Čaitanijos Mahaprabhu. Arba kartais, sako, sėdi, reiškia, į panirę į ekstazę apie viešpatį. Sakoma, kad pas Sanatana Gosvami buvo didžiulis deimantas. Didžiulis deimantas. Jis kažkur buvo radęs ir buvo pasinešęs pas save, reiškia, į namelį. Ta, lauko dar virtuvė. Ir vienas vagis sužinojo. Jis atnėjo pas Sanatana Gosvami ir sako, girdėjau, kad pas tave yra deimantas. Tai gal atiduosi pats, kad nereikėtų imtis priemonių? Reiškia. Čia viską ardyti, ieškoti. Sanatana Gosvamis rašė tuo metu kringą. Sako, gali pasimti. Vagis, kur yra? Sanatana Gosvamis tako, sako, šiukšlių reiškia krūvoj, kampe. Matėt, kaip šiukšlės jie į kampą supila. Ir tas vagis rausis. O, deimantas. O toksai deimantas. Žinot, ką reiškia toks deimantas? O, jis viskas, reiškia, negali atsižiūrėti. Pasimė tą deimantą, jis nieko nesakęs, jis įnešė, reiškia. Jis Sanatana Gosvami. Ir vienas keliu pro Jamuną, jis taip galvoja, palauk, yra. Aha, jeigu Sanatana Gosvami, žiūrėkit, kaip svarsto materialistinis žmogus, jeigu Sanatana Gosvami atiduoda tokį deimantą, tai matyt, man jisai brangus, matyt, pas yra daugiau branginybių. Matyt, dar kažką turi daugiau. Jeigu taip lengvai atidavė, nei šaukai, nei priešinosi, nei kažko kvietė. Reikaiti reiškia ieškoti. Šitą reikaiti ieškoti. Ir jis grįžtumas Sanatana Gosvami, sako, atiduok dar daugiau, ką turi. Sako, man mažai davėjai matyti, čia netiek svarbu. Sanatana Gosvami sako, aš tau duosiu, tik prie vienos sąlygos. Ir vagis sako, kokia sąlyga? Eik, sako, išmesk reiškia į Jamuną tą deimantą. Ir kai ateis, aš tau duosiu. Ir vagis nuėjo galvoje, nu, jeigu sako, kad duos, matyt duos. Iš ką daugiau. Ta reiškia, deimantai vandenį. Ateina pas Sanatana Gosvami, nu, išmečiau daug. Sanatana Gosvami sako, sėsk. Nu, kas toliau? O dabar kartok. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Va. Ir sako vagis, taip ir kartu sukartuoja ir akis nušvito. Ir išėjo toks kaip girtas, daugiau nieko nereikia. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Sanatana Gosvamis. Ar čia nebuvo tas akmuo, kur auksinti tave ir čia? Ne. Filosofinis akmuo. Ne. Sanatana Gosvamis, reiškia, taip kiekvieną dieną gyveno. Kiekvieną dieną apleidavo, reiškia, Govardaną.
Ir kai atėjo, jis tą paskui apsigyveno. Gyveno. Kiekvieną dieną ten aplink Vardano tuo metu irgi buvo pelkės, negyvenamos vietos, reiškia. Jis jau buvo senas ir jį polė odai. Odai matėt kokie, jūs jau kiekvienas pajautėt visą esą, ne? Pradedant turbūt Majapūrų, susipažinot, ką reiškia Indijos odai. Be garso, kaip yra stel, reiškia klasės naikintuoji, radarai nemato, taip ir čia odas atskrita. Ir tik jauti, kad kojos sutinusios, reikia kasytis, veidas visur. Pradėjo neišėti dabar visiems, kaip priminė odos, refleksas suveikia. Tai va, tai čia, va, neštėjau. Tai va, Sanatana Gosvami irgi polio odai. Ir Sanatana Gosvami kasė, sako, viskas viešpatį, nebegaliau, sako, čia jau tie odai, viskas, išeinu, paskutinė naktis, daugiau aš čia nebūsiu prie to Govardano, nebegyvensiu. Ir naktį jis jam prisisapnuoja, reiškia, viešpatšyva. Viešpatšyva sako, pasilik, sako, daugiau, prie tavęs ne vienas odas nelys. Ir nuo tos dienos, ten yra vieta, reiškia, nei vienas odas, sakoma, ten, kur gyveno Sanatana Gosvamis, artim 100 metrų nepriskrisdo. Ten varo visur, bet arčiau neprie, ne vienas odas. Galiausiai Sanatana Gosvamis paseno. Paseno ir jis jau nebegalėjo apeiti Govardano. Ir jis vėl kreipėsi viešpatį, sako, aš nebegaliu apeiti. Nebegaliu apeiti, aš senas. Ir jis taip pamato, reiškia, nu, jis kreipėsi viešpatį, pamato, atakmen stovinti, reiškia, berniuką, mėlynas, visas juodas, auksų lyti auskarai, karūna, leita, reiškia, diržas, ragas. Ir jis sako, tau dabar nuo šios dienos nebereikės eiti aplink Govardano. Sako, pasiimk šitą akmenį, Govardano šilą, ir kasdieną prie Govardano šilą, tu būsi padaręs parikramą. Sanatana Gosvamis, tai buvo Krišna. Krišna reiškia stovėjo ant akmens ir tas akmuo išsilydė. Mes naisime po rytų. Ir atdama dar šventyklą ir paprašysim po džario, kad mums parodytų akmenį, kur stovėjo Krišna. Ir čia matėt irgi prie Sanatana Gosvamio badžanko tyrė irgi buvo šila. Matėt su pėdutėmis viršiuko. Matėt vidai? O kutyrė, kur ruoja muzikantai, ten irgi šila buvo, ten pėdutės, reiškia, yra. Tai va, tai Sanatana Gosvamis gavo tą šilą. Šilą tai Krišnos irgi forma, ir Krišna ten irgi atsispaudės. Ir kiekvieną dieną jis apėdinėjo. Kai Sanatana Gosvamis paliko šitą kūną, paliko prie Govardano. Tai Vrajabasi jo kūną pergabino čia. O šitai pusė čia. Čia jam ir tavo padarė samatskį. O Govardano šilą atidavė į Šilo Rūpos Gosvamio pastatytą šventyklą Radha Madara. Ten yra. Ir ten yra dievybės. Ir ten yra Govardano šilas su tais antspaudukais. Ten irgi labai, labai malonus yra šitie pudžariai. Ir jie mums parodys tą vietą. Taip, kiek pas mus tų valandų? 5 valandų. Tai va, šičia stebėtinai, šventa vieta. Čia daugybė yra samatki, matot, samatki. Tai vietos. Vienur yra, reiškia, samatki kūno, kitur yra pušpo, reiškia, gėlių girlandų. Samatki įvairių, reiškia, šventųjų. Daug tulas yra. Ir matot, išlikę dar ašramai, kur gyvena atsidavusiai, kurie kiekvieną dieną čia va, palaiko tvarką, kurie meldžiasi, kurie toliau tarnauja Sanatana Gosvami. Tokia didinga asmenybė. Sakoma, kad čia kažkur yra užkasti Gosvamių ir ypatingai džiavo Gosvamių, šventraščiai, kurie dar neatskleisti žmonėm, dar ne laikas. Čia kažkur yra šventraščiai, palikti ateinančioms kartoms. Mes dabar kol kas dar nerealizavę ir turbūt net nesuprastumėm, kas ten yra, kas ten perduodama, ką jie surašė. Ant tiek jie buvo, aiškiai, šviesus. Sanatana Gosvamis ir Rūpa Gosvamis, kaip viešpačiai ten nesakė, yra amžini jo palidovai.
Jie niekada jo nepalieka, jie visada kartu. Dėl to, tas matot, jau yra charakterio savybės įgimtos. Jie jau ateina iš pat mažens, nori žaist būti su Krišna, kaip ir Šrila Prabhupada. Kai Šrilos Prabhupados paklausė Amerikoje, vienas korespondentas, nu kada jūs suvokėt, kad yra Dievas, kad jis yra aukščiausios Dievo asmuo, kad jis viską čia padarė, viską sukūrė, viską palaiko. Reiškia, Šrila Prabhupada pasakė, nuo 5 metų. Korespondentas 5 kartus perklausė. Sako, Svamidžiai, gal jūs nesupratot, aš noriu paklausti jūsų, kada jūs suvokėt, kad yra Dievas. Ir Prabhupada sako, nuo 5 metų. Galvoja, kad žinot, jis indusas nesupranta angliškai. Ir dar kartą, aš dar kartą noriu paklausti jūs, gal jūs nesupratote šitai. Aš noriu paklausti, kada va jūs realizavot, supratot, kad va yra Dievas. Prabhupada sako, aš jums sakiau, kad nuo 5 metų. Ir dar kartą, vis tiek jūs turbūt nesuprantat, reiškia. Tai va nuo 5 metų. Jūsų 5 metų, reiškia, šiaip visos asmenybės mes žinoma, ne? Šventos Dhruva Maharadžas, kas dar, Prahlada Maharadžas, Narada Munis, visi nuo 5 metų. Taip ir Prabhupada, nuo 5 metų, reiškia, jis reiškia, suvokia, kad aukščiausias Dievo asmuo yra Krišna. Kodėl nuo 5 metų? Nes nuo 5 metų, reiškia, žmogų praktiškai apima iliuzija, materija visiškai, reiškia. Dar iki 5 metų žmogus gali atsiminti praėjusius gyvenimus, dar galima jam gražinti tą dvasinį žinojimą, jeigu tėvai tai padaro. Galima pažadinti dar asmenybę kaip dvasinė asmenybė, realizacija. O paskui maja pasima tą vaiką į nelaisvę ir viskas. Ir mes save sustapatinam su kūnu, vagoje problema. O paskui, kai mums tiek metų, labai sunku pažadinti jau save. Čia kaip gimnastikoje. Dabar visiems būtų sunku padaryti ir žirklės, ir špagato turbūt. Bet jeigu nuo mažens daryti, tai tik reikėtų palaikyti formą. Tai va, kai čia daug jaunų šeimų, kai turėsit vaikučių, reiškia, tai nuo pat pirmos akimirkos, dar iki vaikučio atėjimo, jūs jau perduokit tą bachtį. Ir bus paprasta, vaikai, reiškia, jau jums atsidavusių šeimoje. Bus labai malonyga. Va, aš ėmėjau interviu Majapūrę pas Vražinandana dėvi, jinai yra iš Kauno. Jis dabar ten ištekėjo, turi vyrą, gyvena Majapūrė. Tai va, paskui aš parašysiu tai knygoje, bet galiu dabar pasakyti. Va, jinai gimė atsidavusi šeimoje, kaip jinai sako. Tėvas ir mama buvo atsidavę. Tai dabar gal 24 metai. Kaip? Yra, yra. Jo, yra. Gal labai pasakiau. Ir sako, viskas, aš tą skonį gavau iš ten. Paskui, aišku, užmiršau, bet vis tiek tai buvo arti. Ir paskui vėl reiškia. Tie vaikai tokie yra viskas, jai buvo natūralu. Natūralu žais būti, viskas. Ir žinot, toks maloningas, paskui tokias asmenybės perkelia ten. Kitai yra Radhika Tulasi, irgi gyvenamai pūrė kas? Mama. Mama atvežė mažytę į Krišno sąmonę, reiškia, kaip tik mažytę į šventyklą. Dabar vėl gyvena Majapūrė, iš karto. Tai matot, jeigu jūsų šeimas ateis, vaikai ruošitės tam, viskas, jūs būsite džiaugsmė, jeigu žinosite, kad jūsų vaikai ar Vrindavana šitai gurukulai, ar Majapūrė gurukulai mokosi, tai jums tiek džiaugsmė teiks. Ir jeigu ne patys išeisit, vaikai išves jūs iš čia. Va, kiek reiktų įdėti ir kaip paskui reikėtų įdėti to, į tą vaikų atsiradimą ir kiek paskui galima tuo džiaugtis, visą gyvenimą palaimą gyventi. Tai va tas pats buvo su Sanatana Gosvami, Rupa Gosvami. Hare Krishna! Hare Krishna! Gal turite klausimų? Prašau. Sanatana ir Rupa Gosvami yra giminė kažkokia, taip jis Nu, matot, jie kaip ir patys neturėjo savo vaikų, jų labai didelė giminė, labai galinga, reiškia, yra visa, aš skaičiau, galėčiau jums išvardinti, bet dėl laiko trūkumo nevardinau visas jų šakas, reiškia, kaip. Tai yra visa giminė, dar išlikus, ten. Nes didelė giminė buvo, jų 6, ten iš kitų 6, 11, 12, daug vaikų, yra išlikusios giminės. Kas dar? Tai gerai, mes dabar galėsime čia apeiti dar